Labadiena, su jumis aš, Gidūnė Dalia Sekmokienė. Ką tik išėjo filmas apie tikrinį blizgutį Ganoderma lucidum. Ir visiems įdomu ne tik tai, ką valgyti onkologinių ligų profilaktikai, bet kokius papildus vartoti sergant onkologiją, tiksliau sakant, kokie papildai užmuša, kabutėse sunaikina vėžinės ląsteles. Ir tai yra sudėtingas dalykas ir bus keli mano video apie papildus, nes jų yra labai daug. Bet tik aš visada norėjau pasakyti, kad papildai perkami vaistinės yra oficialūs, bet vis tiek jūsų gydančių gydytojų ar chemoterapeutų suderinkite, nes galbūt tuo metu jis duoda kažkokiu tai bioflavonoidų kitų, tik tai yra pavadinimas ten sulforafanas ar reverestrolis ir jūs nežinote, kad tai yra bioflavonoidai, dar jų papildomai nusiperkate, nes kažkas rekomendavo, nes po to, po skirtingais pavadinimais gali slėptis tos pačios cheminės medžiagos. Todėl labai atidžiai manęs klausykite. Viena iš labai mano gerbiamų skaitytojų patarė, kad yra labai mažai medžiagos ir žmonės per mažai naudoja resveratrolį, kuris dažniausia išgaunamas iš japoninių plačialapių rūgščių. Ir kas tai yra ir kodėl naudojama onkologijos arba vėžio profilaktikai? Klausykite. Pirmiausia, labai trumpai aš norėjau pasakyti, kad visi navikai, nors jūs žinote, yra piktybiniai arba nepiktybiniai. Tai pagal naviko augimo pobūdį tas nustatoma. Nepiktybiniai navikai didėja nesiskverbdami ir neišplisdami į gretimus organus, o piktybinių navikų ląstelės daug labiau skiriasi nuo sveiko audinio ląstelio. Apie tai daug literatūros tikrai galite paskaityti, pasidomėti, nes jos nesubrendusios, nevisiškai diferencijuotos. Net naviko augimo pobūdis kitoks, jis skverbėsi vis gilin iš organų, iš kurio įsivystė audinį ir pažeidžia gretimus organus, be to gali, kai pažeidžiamas organas, atsirasti pačio organo sutrikimų, o piktybinio naviko ląstelės dar turi galimybę arba savybę atsiskirti nuo naviko ir limfos arba kraujo keliu išplysti į sritinius limfmazgius, kitus kūno organus ir toli nuo pirminio židinio, tai vadinamos metastazės. Metastazės ypač sunkina ligos eigą, nes ląstelės prigyja ir kabutėse ir kituose organuose ir ten. Ir griežtos ribos tarp nepiktybinių ir piktybinių navikų nėra, nes gali supiktybėti. Ir visus piktybinius navikus mes paprasti žmonės vadinam vėžiu, tačiau iš tikrųjų yra ne taip dauguma. Apie 90% suaugusio žmogus piktybinių navikų yra kilę iš epitelinių ląstelių. Jie vadinami vėžio karcinoma, o epitelinės ląstelės sudaro viso kūno odos paviršinių sluoksnį. Štai aš taip sakiau, ir masažas, ir aliejinė priežiūra, ir nedaudojamas įvairių cheminių medžiagų prausimų, jo natūralūs dalykai, tai labai yra svarbus. Be to, epitelinės ląstelės, tai virškimo trakto, kvepavimo takų, šlapimo takų, lyties organų gleivinių paviršių, liaukų, kasos, krūties, ištekamuosius latakėlius, tai ten pirmiausia mes turime žiūrėti. Tam profilaktiškai yra daug priemonių. Tai pasiskaitykite ir aš toliau ne vien apie grybą ir jo polisacharidus augančius nuo vėžio, bet ir apie beta-gliukanus jau nemažai rašiau, o tai yra paprasčiausia skista miežių sriuba. Taigi dabar einam prie vieno iš papildų. Šiandien panagrinėsim vieną, o paskiau bus serija apie papildus, kurie gali sustabdyti auglio augimą, neleisti jam metastizuoti. Tai resveratrolis yra antioksidantas ir dar bioflavonoidas. Nors jis labiausia išskiriamas iš japoninės rūgties, tokio specifinio augalo, dar vadinamo japoniniu pelėvirkščiu, bet jo yra ir spalvotose kituose augaluose, netgi spalvotų mėlynųjų vynuogių lobelėse, tik reikia, kad nepurkštos būtų mūsų
lietuviškos geriausias šilauogėse ir daug kitų augalų, tik tai netokia koncentracija. Ekstraktai parduodami mūsų vaistinėse, tai būtent yra iš būtent japoninio pelėvirkščio. Ir seniai buvo pastebėta, kad šitas pelėvirkštis augdamas labai gerai saugosi nuo grybelinių infekcijų, nuo lietaus ir kuo nepalankesnės klimatinės sąlygos, dabar mokslo įrodyt, tuo daugiau sukaupė šito reverestrolio. Ir jeigu jis augalo lastelės apsaugo nuo nepalankių visokių sąlygų, pelėsių, grybelių, virusų, tai ar neapsaugos žmogaus lastelės. Ir tai buvo pradėti tyrimai. Ir aišku, tie tyrimai atrado labai, labai daug ką. Aš pradėsiu netgi ne nuo vėžio, o grinai, kadangi buvo prašymas, kad resveratrolis apsaugo ir smegenų veiklą, turinti teigiamą poveikį sergant epilepsiją, Alzheimerio, Parkinsono lygomis, padeda sustiprėti po insulto, vyresniam amžiuje pagerėja atmintis ir protinė veikla. Ir galima sakyti, kad veikia tiek įgimtą, tiek įgytą imunitetą, taigi ir prieš virusinį, prieš bakterinį. Atitolinę senėjimą, nes kas yra antioksidantas, dar kartą priminsiu, nors galbūt ir žinote, kad mūsų gyvenimo būdas šio laikinis, ypač elektromagnetinės visokios bangos naudojimasis šio laikinė įranga, pažeidžia ląsteles ir tos pažeistos ląstelės dėka pakitusios jų elektronų savybių ir dalies elektronų netekimo tampa agresyvios, tai jos vadinamos moksliškai laisvieji radikalai, kurie ardo organizmą, tai yra viena iš senėjimo priežasčių ir tuos laisvuosius radikalus gali kaip ir pataisyti, užlopyti, moksliškai neutralizuoti antioksidantai. Mes ir vidinio antioksidantą gaminam glutationą, jeigu pas mus nepadidėjęs homocisteino kiekis ir mes turim dar sugebėjimą jį gaminti. Ir sugebėjimą įsisavinti. Reiškia tą gaunamus su maistu. Ne visi dar vienodai, žinokit, įsisavina. Tai va, jeigu mes įsisavinam tą resveratrolį, tai jis kaip antioksidantas visas pažeistas mūsų ląstelės, molekulės, laisvuosius radikalus suriša, neutralizuoja ir jie negali ardyti organizmo. Ypač jis ardomas naviko plitimo metu. Tai reiškia, neleidžia metastazuoti ir sukelia pakitusių ir pažeistų ląstelio apoptozę. Apoptozė yra žutis, o tai apoptozė pažeistų ląstelių dar yra ne tik tai vėžinių ląstelių gynybos būdas, bet ir vienas iš priešvirusinės gynybos būdų. Slopina įvairių bakterijų veiklą, labai daug, netgi choleros sukėlėjus. Ir labai labai tas yra įdomu ir labai daug kas klausia, ką naudoti, jeigu gaunasi bakterija Helicobacter pylori. Yra labai daug augalų ją slopinančių, bet vienas iš stipriausių, tai aišku, ir jau mokslo ištyrinėtų, tai yra resveratrolis. Tai yra nustatytos ir dozės, jūs galite pakalbėti su jūs gydančiu gydytoju, jums tiksliai padozuos, bet Helicobacter pylori yra labai daug mokslinių straipsnių ir tai jau taikoma praktikoje ir puikiai užmuša, ypač jeigu jos yra nedaug. Kiekybiškai, ne tik kokybiškai, kokybiškai tai yra ta Helicobacter pylori ar nėra, o jinai gali irgi išvirsti į vėžinį susirgymą. Nustatoma vienais būdais, bet yra paprastas kvepavimo būdas, taip vadinamas, ir kvepavimo būdu, ten duodant išgerti tam tikros druskos, galima ir nustatyti, vadinamą tą kiekį. Ir nustačius tą kiekį, galima naikinti tada ne antibiotikais, kur mokslo yra vieni kalba, kad jie padeda, kiti, kad labai kenkia ir mokslininkai tarpusavėje ginčiasi. Tai klauskit savo gastroenterologų ir pagalvokite, ar naudoti ar ne, kiek kartų jūsų organizmas gavot, gal jūs jau turit atsparumą, nebe pirmą kartą naudojat, tai tada bandykite kitus būdus, tai kad ir Helicobacter pylori. Jeigu jinai jums ne kartą jau yra atsikartojusi, tai irgi gali būti, kad tai yra toks dalykas, kuris galės
ateityje inicijuoti onkologinį susirgymą. Ir mes tiesiog turime būtinai naudoti antioksidantus. Jeigu nesergant, aš siūlau naudoti daug spalvotų uogų ir daug spalvotų daržovių turinčių bioflavonoidų, tarp jų mes visada gausime resveratrolio, bet jeigu jau sergame, tai būtinai turime jį naudoti kaip papildą, jis būna specialius ekstraktas, dažniausia tirpus vandenyje ir labai gerai įsisavinamas, jo būna atitinkama koncentracija, nes maža koncentracija nėra labai veiksminga. Ir jau tokia koncentracija, kuri gali neleisti metastazuoti, naikinti virusus, tai yra labai svarbu. Ir aišku, kad mūsų nuotaka pataisys mūsų smegenis ir jų veiklą gerindamas. Ir visiems linkiu šio papildo veiklą savo organizmą išbandyti, jo tikrai yra labai labai daug įvairių firmų, kartais jis būna derinamas su kitais bioflavonoidais. Pasisakykit savo terapeutui, nebūtinai onkologui, kiti dar ir neturėdami tos onkologijos, galite jį naudoti įvairių sistemų veiklos gerinimui. Ir laukite sekančio mano video, nes bus irgi papildai, kurie užmuša vėžinės ląsteles, tai bus ir kurkuminas, ir ladanas, ir omegas 3, ir kardamonas, ir daug kitų. Vienu žodžiu, visa serija. Laimės jums ir sveikatos.